Antras mūsų epizodas. Sveiki sugrįžę. Sveiki sugrįžę. Malonu. Iš tikrųjų nesitikėjom tiek daug dėmesio po pirmo epizodo. Tikrai nustebino. Arti 500 peržiūrų. Ja. Tikslas buvo bent 100 rinkti. Jo. Visiškai perkopė tikslus mūsų, tai mes tikrai esam dėkingi dėl to. Jo, lūkesčiai pranokti jau. Todėl serviruojam jums antrąjį mūsų podcastą. Mes su Simu grįžtame su dar įdomesniomis temomis, dar įdomesniomis kasdienybėmis ir dar įdomesniomis nuotrupomis, kadangi kasdienybės nuotrupos jūsų eteryje. Labai gražus intro. Tai va. Ja, tai dar trumpai padėkojom visiems už pirmą epizodą, kad žiūrėjot, kad šiaip labai daug sekat tiek Instagram'e, tiek aktyviai ir TikTok ir YouTube. Tai toliau sekit mūsų kontentą ir jo, dar bus nemažai epizodų. Tai jo, važiuojam. Tai kaip, Helovynas? Helovynas, žodžiu, tai šventėm. Aš iš tikrųjų šiaip Helovyną aš niekad taip normaliai nesu šventęs. Nežinau, tokia, nėra, kad labai populiari šventė Lietuvoje būtų. Gal populiari pakankamai, bet... Tarp vaikų labiau populiari. Jo, tokia netradicinė kažkiek. Tai nėra, kad aš labai švęsdavau Helovyną, gal ten kažkada su šeima moliugus paskaptuodavom, bet čia ties to ir užsibaigdavo. Net nežinau, ar Helovyno progai tiesiog gal rudens metu, bet šiaip niekad nešvęsdavau ir čia buvo realiai pirmi metai, kai taip normaliai švenčiau Helovyną. Tai buvo universitete. Pirmą kartą taip normaliai šventėm. Tiesiog praleidom Helovyną su kostiumais, normaliai pasipuošę, persirinkę. Tokį mini vakarėlį pasidarėm universitete su žaidimais visais, su programa. Tai buvo labai smagus renginys iš atstovybės. Tai toks mano pirmas kartas realiai Helovyną švenčiant. Jo, man irgi patiko labai. Ten tikrai suorganizuotas gerai veiklos. Turėjom ir pasižaidimą krepšinį, tinklinį vėliau, bet aš kitaip šiek tiek švenčiau Helovyną. Tai su draugų kompanija iki ten už Kauno, šiek tiek gal 30 km buvo toksai, ir vis dar yra ten toks miestelis, vadinasi Dead Town, būtent Helovyno proga. O čia kaime laukuose ar čia yra? Čia iš vis paimta kažkoks apleistas miestelis. Ir to miestelį yra ir įtrauktas ir miškas, ir tie patys pastatai naudojami Helovyno visai tai produkcijai pagaminti. Okay. Tai ten buvo padaryti ir siaubo kambariai tose miesteliuose, patalpose ir miškuose. Ten buvo tikrai žiauriai fainai, ten animatoriai tie patys, labai fainai. Įdėsiu nuotraukų, matysit kaip tik. Tai jo, manau, kad labai buvo pasistengta. Iš organizacinės pusės. Tikrai... Tu buvai dar prieš tą mūsų atstovybės Helovyno visą pasibuvimą. Jo. Ir buvo momentas, kai mūsų programai ten mes turėjom žodžių tokių ieškoti ir mus gazdino vieni iš atstovybininkų. Tai panašiai taip ir buvo. Ir kai tu bėgai realiai. Koridorium žiauriai išsigandęs. Bet įsivaizduok, kai ten, čia universitetų, kur buvo, tai nebuvo taip baisu kaip miške tam pačiam. Tai faktas. Nes miške tamsu, lauke. Aš tai žiauriai išsigandęs buvau. Aš šokinėjau tam miške, ten taip viskas realistiškai padaryta, tikrai. Iš organizacinės pusės dar, kad sakau, labai puikiai padaryta. Tai taip pat ir kalbėjom su animatoriais šiek tiek, tai jie iš vis mūsų amžiaus buvo. Tai sakė jie, kad dirba nuo 2 iki 12, bet pinigus už tai gauna. Tai jiems smagu ir tiem žmonėm, kurie gąsdina, smagu. Taip pat ir teko pakalbėti su vienu iš organizatorių. Tai sakė, kad jo visa komanda ruošiasi nuo balandžio mėnesio. Jie labai trumpai veikia. Taip, jie veikia visą spalį ir tada lapkričio 1 ir lapkričio 2. Tai vis tiek įspūdinga, kad nuo balandžio mėnesio ruošies, aišku, žinant, kad kiek dekoracijų, kiek detalių reikia paruošti, tai jo, bet šiaip viskas,
tikrai paliko didelį įspūdį ir tikrai rekomenduoju visiems, kas galėsit su draugais, su šeimomis į Detauną nuvažiuoti, pasibandyti. Reikės, nes šiaip kažkada turėjau minčių važiuoti, bet jo, kaip ir minėjau, kad tą Helovyną nešvenčiau labai, tai taip ir liko mintyse tiesiog. Tai dabar gal reikės nuvaryti. Ir ten kaip tik dar ir maistą, ir gėrimus duoda, bet mes pataikėm ant tokio momento, iš vis 11 ar apie 10 varėm ten. Ten viskas jau buvo užsidarę, bet dienos metu, tiksliau, Kokios keliai yra kažkas? Jo, ten pardavinėja maistą, gali nusipirkti, ten bulvytės buvo visoks, žodžiu, tai visą dieną gali praleisti. Tai baigėsi Helovynas, dabar artėja kitos šventės, vėlinės irgi buvo. Jo, turime vėlinės. Bet dabar kalėdos artėja, jau papuošimai, visokios dekoracijos, jau visos parduotuvės. Visur prekybos centrai jau pardavinėja tas kalėdinės prekes. Man šiaip visada per anksti atrodo, kai lapkritį jau pradeda, jau aš spalio gale mačiau kai kuriuose parduotuvėse. Jo? Jo, ir jau Maksimos tam visi ten pasipuošę. Blemba, lapkričio pradžia. Bet neužsnisam rūšnius. Nu ne, kažkaip dabar realiai nebekreipiu dėmesio į tai, tiesiog nematau to. Bet šiaip, man atrodo biškai per anksti dar. Aš norėčiau, realiai prasidėtų gruodis, tada galėtų visas tas, vis taip papuošimai būtų. Aišku, kai žmonės ten perka visas tas dovanas, tai faktas norisi anksčiau. Gerai, sakykime, lapkričio antroji pusė bent jau, tada galėtų prasidėti. Jo, apskritai tas visas dekoracijas galėtų tikrai lapkričio vidury, lapkričio antros pusės. Nes dar ruduo lapkritis, dar ruduo nepasibaigė, lapus matai visur, o sniego nėra. O jau kalėdų eglutės parduotuvėse stovi. O šiaip kada jūs puošiate eglutę su šeima? Mes visada gyvą kažkokią eglę į namus parsivežom. Šiaip, man atrodo, Kenį tokią paprastai parsiveždom dabar pastaruosius metus. Tai mes prieš kelias dienas, prieš ten realiai savaitę, iš vis praeitais metais, man atrodo, ten 3-4 dienas prieš kalėdas papuošėm. Bet paprastai savaitę maždaug, dvi galbūt. Savaitę prieš? Jo, savaitę 2. Pas mes tai, kai gruodis prasideda, puošiam. Su advento kalendoriu, kai tik prasideda, tai mes irgi pradedam puošti. Tokia ir gaunasi šeimos tradicija kalėdinė. Šiaip ten pavalgai dar kartu, kas retai būna, ypač šiuo momentu su universitetu. Tai jo, pažiūrėsim, kaip bus šiais metais, bet jo, laukiu kalėdų. Tu lauki? Dovanų, kalėdų senelė dar. Tiesiog pasibuvimo su šeima norėčiau. Aš tai sniego laukiu. Sniego, sakai bus. Tikiuosi, kad bus. Nežinau. O kaip šiaip savaitgalis dar, ką dar nuveikiai? Savaitgalį, tai buvo vėlinės, tai važiavau pas šeimą, aplankėm kapus artimiausius, bet buvo A lygos varžybos, Sūduva žaidė su Heiklmanais Kaune. Tai nuvariau į naują tą Raudondvario stadioną, dar nebuvau ten. Tai, ką žinau, visai jaukus toks, tas naujas stadionas. Kiek talpina? Man nežinau, iš tikrųjų, neatkreipiau, nežiūrėjau skaičių. Šiaip vizualiai, kokius 700 gal. Tik tiek? Ne, tai jis nedidelis, tiesiog maniežas. Tikėjus bent štukės. Gal yra 1000, nežinau. Bet vizualiai tai... Bet jis toks modernus, ten atnaujintas? Naujas toks stadionukas tiesiog. Tai jo, tai žaidė Sūduva, važiavau pažiūrėti. Ir jo, tai toks mano savaitgalis buvo pas šeimą, buvau Sūduvoj, tos varžybose A lygos ir nieko daugiau nebėra, dar darbais biškį užsiema. Utmos nežiūrėjai? Utma? Nesu aš labai didelis Utmos fanas. Niekad aš kažkaip vis labai nežiūrėdavau. Aš šiaip Utmos, tai aš pažiūriu po kovas po renginio, ten kokias nors santraukas, ten highlightus kovų, kelias ten gal kokios buvo ten įdomiausios kovos, tai tas pilnas pažiūriu. Praeito paskutinės Utmos prieš šitą, kur buvo, kur Narauskas su Dirkščiu mušėsi, tai mušėsi. Tai keistas, sakyčiau, kovojo. Tai tą vat kovą
pažiūrėjau, šiaip daugiau, nežinau, toks tiesiog man čia šou renginys yra ir nėra, kad labai trauktų mane žiūrėti. Dabar ką mačiau, tai tik po viso renginio, po Rimkaus kovos, kaip jisai reagavo ir kai kur šaukė ringė, kur ten reikia ir sėdi trečiam aukšte ir žodžiu tas visas. Ai, nežinau, aš irgi nesu toks Utmos didelis fanas, bet kai ten pamatau tuos promo video visokius, tai įtraukia vis tiek. Jo, iš marketingo pusės, tai jie šiaip labai gerai viską daro, visas tas šou, tai kokybiškai. Jo. Kaip tas Rimkus persirenginio konferencijoje, tos visos konferencijos irgi turi savo tokį, pritraukia kažkiek dėmesį ten, jeigu TikTok'e, tie visi jie labai TikTok'e kelia, išmetu TikTok'e, tai tada, tai vat iš to realiai ir žinau apie Utmą. Nu jo, ir taip paima dar tokius kovotojus, kur, žinotų kiekvienas. Ten, aišku, man labiausiai patiko ta praeita Utma su Maslobojevu. Nes vis tiek įdomu, kaip tas Maslobojevas jisai sujudės, o ten kaip ten Rikstys, ten Rimkus, taip nežinau, man taip atrodo toks dėmesio siekimas, bet toks ir tikslas realiai. Tai jie pasigauna pagrindinė kova ir iki tol, užimti eterį reikia. Jo. Bet šiaip renginys neblogas iš organizacinės pusės, kažką gali susirasti veikti savaitgalį, jeigu nesusplanavęs nieko. Bet ten ir įdomiai gali pirkti bilietą gyvai ir tada transliaciją žiūrėti irgi pirkti. Kažkaip kitose renginiuose negalėtum tokio dalyko matyti, kad pirkti transliaciją. Galėjo pirkti transliacijas. Bet kad būtų tai transliuojama viešai, tai neima tokias idėjas, nes jiems kaip tik paspilnyti reikia. Bet čia tokios detalės. Man atrodo, kad gali visokios renginiuose. Kai vyksta kovos, tai nusipirkti transliaciją. Taip, tai jie ir iš to irgi pelną gauna. Bet jo, o ringė kova įvyko, bet už ringo irgi įvyko kova. Tai Seimo tie patys rinkimai. Politinės kovos. Balsavai. Balsavo iš ko? Atlikti politinę pareigą. Pilietinę, ne politinę. Politinė ir pilietinė. Politinė pareiga. Politinės pareigos mes neturim. Gal kažkaip turėsi. Nežinau, aš tai nenoriu turėti tokios pareigos. Nenori prezidentų kokiu būtų. Drąsiai. Tai kaip, nežinau. Neturi turbūt nuomonės apie ar patenkintas ar nepatenkintas. Kažkaip neutraliai tiesiog. Šališkai aš, matai, kaip politika nėra labai, kuo aš labai stipriai domėčiaus, to labiau, kad dabar galėčiau viešai apie tai kalbėti ir sakyti savo nuomonę. Tai šališkai visą tai vertinu. Aišku, vieną įvykį mūsų ministrės pirmininkės, kuri jau nebebus ministrė pirmininkė, tai galima įvertinti. Toks keistas požiūris. Net iškilo terminas naujas, ar ne Blinkevičiūtinė. Tipo, ar nemeluoji. Čia taip. Įdomesnis poelgis tiesiog. Dar viešumoje taip prisižadi, kad būsi. Ateina tas metas, kai turi būti, nebūni, pasižalinė. Įdomu. Viskas krenta ant žmogaus sąžinės, aišku. Taip, ir ant tų pačių rinkėjų, nuvili tos rinkėjus. Tai čia galima pasimokyti iš tokios situacijos ir gyvenimo, kad ten neturi prisikalbėti. Kad, kaip sakant, atsakyti už bazarą. Tai va. Bet ir JAV rinkimai vyko. Čia daug neišsiplėsim, nes vis tiek nesam JAV piliečiai, Lietuvoje esam, tai Trumpas laimėjo. Ką žinau, normaliai. Lygiai taip pat šališkai, aš vertinu. Aš irgi šališkai. Čia nepolitikuosim, tiesiog aptariam ten, kas buvo, bet įdomiai, kaip Trumpas pasielgs. Tai va. O dar kaip mūsų gyvenime, kas vyko, tai su atstovybė šiek tiek galim pakalbėti. Tai tu, kaip ir galima sakyti, jau prijungtas buvai vieną iš komitetų, ne? Mes abu prijungti buvom. Mes esam kandidatai į narius dabar. Jo, bet mes vis tiek įstraukėme tą atstovybės veiklą. Į komiteto veiklą. Taip, tai tu... Mano komitetas yra PIP, tai trumpinys šiaip yra projektai ir partnerystės. Tai ten yra
atsakingi už visokių renginių prisidėjimą prie organizacinės pusės, už rėmėjų, ypatingai už rėmėjų gavimą visiems renginiams, laiškų rašymas rėmėjams, šalti skambučiai, visokie projektų rašymai, tai čia yra pagrindinė komiteto veikla. Ir nežinau, kažkaip labai norėjau tą pabandyti. Tai dabar tas laikotarpis, 3 mėnesių laikotarpis, kur tu dalyvauji tam komiteto visos veiklose, atlieki darbus, pareigas ir renki tokius taškus, ten skaičiuojasi visa sistema yra ir paskui po tų 3 mėnesių, priklauso kaip aktyviai buvai įsitraukęs, tada vertina, ar tu jau gali priimti atestaciją, ar turi toliau iš naujo tos 3 mėnesius būti kandidatu. Taip. Tai šiaip sudėtingas toks reikalas, bet aišku ir mokina ir atsakomybės, kad turi pats prisimti tą atsakomybę. Tau kaip, mum irgi davė ir darbų į komitetus. Jo, tai ORKAS yra trumpinys irgi organizacinių reikalų komitetas. Tai čia toks komitetas, kur iš pavadinimo aišku, kad organizuoja įvairius renginius, kad ten prisidedi prie organizacijos. Tai kadangi aš pats studijuoju vadybą, tai manau man tik irgi palanku šis komitetas, organizacija, vadyba. Tai manau pažiūrėsim, kaip ten vyks. Kai tik gavom ir pirmąją veiklą, tai turėjom, kadangi Atstovybė turi inventorių, tai mes turėjom surūšiuoti visus daiktus inventoriuje į savo vietas. Ir pavadinimas inventorizacija, jo. Tai toks pavadinimas. Tu irgi gavai veiklą kažkokią, ne? Mes dar kaip turėjom tik tai susirinkimą, žodžiu, ten pristatė mums visą komiteto veiklą. Tai tokius smulkius darbus susidarom, tai tam ilgam susirinkimui buvo ten vienas smulkus darbelis. Ir šiaip dabar pagrindinis renginys, kur labai paminėtas buvo ir kad labai svarbus, realiai svarbiausias metų renginys, tai yra ta prezidento taurė, kur studentų universiteto atstovybės, žodžiu, žaidžia tarpusavį krepšinio toks mini turnyrėlis. 5x5. Jo. Tai ruošimasis jam jau kaip ir prasideda. Ir jis vyks vasario 16, taip? Pats norėtum dalyvauti? Kaip komanda? Komandai žaisti? Nežinau, nes vis tiek yra krepšininkų geresnių. Na jo, bet kiek žinom, ir aišku faktas, kad dabar LSU gina titulą ir turi apginti. Tai turėsim pareigą tokią. Tai bet šiaip girdėjau, kad moliūgą irgi turėjai pirkti, ne? Jo, tai čia buvo tas smulkus darbelis, reikės ieškoti tą moliūgų. Taip. Į tą Helovyną, tą visą šventę mums. Ir kaip pavyko rast kokį? Tai šiaip iki Helovyno tai visi šiaip normaliai brangiai pakankamai kainavo. Bet tada Helovyno dieną tai visi centus kainavo. Tai ir gerai, kad išlaukiau tos dienas, paskutinės minutės. Bet šiaip kažką nebandai su moliūgu gaminti? Iš moliūgo daryti? Ką, maistą? Jo. Ne, niekada nesudaręs iš moliūgo nieko. O skaptavai moliūgą? Jo, tai buvo ten mokyklose kažkada, dar čia pradinėse klasėse kokios užduotys. Kažkada gal namuose su mama esam pjaustę, ar su broliu, net nepamenu iš tikrųjų, bet šiaip žiauriai seniai iš tikrųjų pjausčiau moliūgą. Man tai žiauriai patinka moliūgų sriuba ir mama puikiai moka padaryti moliūgų sriubą, bet aš pats tikrai negalėčiau, nes ten kol tu ten išskaptuoji, išvalai tą moliūgą. Aš esu daręs moliūgų pyragą, moliūgų ir morkų, man atrodo. Moliūgų pyragą? Nepamenu. Nepamenu ar moliūgų ar morkų, nes mokyklai pas mus buvo toks dalykas turizmas ir mityba. Aha. Ir ten gamindavo maistą. Ir vienas iš maisto moliūgų pyragas buvo. Man atrodo, bet nepamenu ar moliūgų ar morkų. Turėjai pagaminti kaip užduotį ar? Nu jo, ten kiekvieną pamą pagamino valgyti tiesiog. Okay. Tai ką patiko? Geras buvo? Moliūgas? Ne, pyragas. Tai aš sakau, nepamenu ar morkų ar moliūgų, bet
Kad skanus buvo tai jo. Na, supratau. Bet apie tą moliūgų sriubą, tai man šiaip patinka, kaip mama pagamina tą moliūgų sriubą ir šiaip pats norėčiau kažkada tą kažkokį moliūgo patiekalą pagaminti, bet žinau, kad vienas mano pažįstamas labai... Moliūgas? Ne moliūgas. Yra ir moliūgų pažįstamų, bet puikiai gamina tokius cukrinius moliūgus. Kas čia yra? Jie ne tai, kad cukriniai, jie tiesiog išmirkyti cukruje, tie moliūgai, ir jie ten supjaustyti, ir tai toks geras, skanus desertas gaunas. Ir jis puikiai juos moka pagaminti. Ir ten išdžiovini juos, ten pamirkai tam cukruje. Bet čia žiauriai toks daroma. Nu, bet žiauriai skanu po to gaunas. Nu gerai, šiaip nežinau. tą tokį norėčiau pagaminti. Šiaip tu irgi gamini, ne? Nu, kažkiek, jo. Kažkiek savarankiškai. Koks tavo vizitinė kortelė, kokia būtų, kad pagaminti kažkokį patiekalą? Makaronai? Makaronus sunku sugadinti yra, tai čia toks, tipo paprastas patiekalas. Jeigu kažką tokį fancy? Fancy? Nežinau. Pala, aš galiu pagalvoti, tu gali pasakyti pirmiau. Aš ką labai mėgstu ir moku padaryti, tai meksikietiškus patiekalus. Tai visokie takos, Tai čia fancy yra? Čia yra. Nes Reikia pakankamai meno. sudėtinga yra. Ką? Nu, takos padaryti, pavyzdžiui. Takos? Nu, Nėra pakankamai ir pakankamai sudėtinga. nesudėtinga. Nu, bet vis tiek reikia menas kaip pateikti tas takos. Tai jeigu pateiktai aš... Ką aš palauk sakiau prieš tai? Tu sakai makaronus. Nu, tai va, tai makaronus aš irgi labai galiu gražiai pateikti. Žinai, aš vieną kartą makaronus buvau padaręs makaronai su sūriu, tūnas ant viršaus ir kad kaip gurmanišką detalę uždėjau ne alyvuogę šitą, kaip ten, šilauogę. Šilauogę, Jo. nustun. Taip. Labai gerai suėjo. Eksperimentuokim. Toliau. Ne, bet šiaip, ką žinau, aš šiaip pats mėgstu labai gaminti, kadangi vis tiek pačiam reikia gaminti. Tai kai atsiranda to laiko, savaitgalį, tai iškart kimbu į darbus, pagaminti kažką sau ir tikrai jaučiu malonumą, tokia meditacija kaip ir gaunas, tai jo, mėgstu gaminti. Nu, liuks. Man tai trūksta mamos maisto. Trūksta, jo. Vis tiek, kaip Ne tas pats. Ne, visiškai ne tas pats. Nu, bet vis tiek, aš tai jaučiu, kad kai gaminamas, taip jaučiu ir tokį didesnį atsakomybę. Ne? O ten, kaip, pavyzdžiui, mama gamina. Tai mama gamina, tu kažką ten padedi, minimalius darbus ir taip nėra tiekos atsakomybės. O kai vienas esi, tai jauti tą atsakomybę ir ten žiūri, ir nesudegtų kažkoks kiaušinis arba mėsos gabalas ar dar kažkas ten. Jo, ne kartą yra buvę, kaip sudegė, tai... Bet nieko, mokomės iš to. Tai galim pereiti prie sporto. Jo, prie rimčiausios temos. Prie rimčiausios temos Žalgiris. Gerai varo Žalgiriukas. Įspūdinga, kaip prisimenu, vienas ant pažįstamų sakė, arba ten kažkur podcast'e girdėjau, yra NBA ir yra Žalgiris. Dabar. Tai wow, kokią bangą pagavo, kaip sustatyti visi į vietą, savo rolės turi, iššauna ten žaidėjai, kurių nesitikėjai, kad iššauna. Jo, visi turi savo rolę ir visi atlieka, tai labai liūdžiu to yra. Tik tai įdomu, kaip ilgai tas tęsis. Nu, va, čia irgi Tikimas. tas klausimas diskusinis. Jo, tai, bet šiaip... Gražu matyti pirmoji vietoj, tik tai, na, aišku, tikėkimės, kad taip ir tęsis. Jo, bet šiaip visą laiką yra smagu ir labai gerai pačiai komandai, kai sezono pradžioj pagauna tą startą gerą. Bet buvo čia kažkurį sezoną irgi, kur 4-0 buvo Jo. serija su Šileriu dar, man atrodo. Aš nepamenu. Jo, su Šileriu, jo. Ir paskui tęsis labai liūdnas etapas. Nusirito, taip. Nu, bet vis tiek, kai atsižvelgi į sezoną tolėliau, tai pamatai, kad tos kelios pergalės, kurių reikėjo sezono pradžioj, jų nepasėmei, bet dabar, kai viską imi, tai puikiai Žalgiris sueina. Ir tikėkime, kad Žalgiris toli nueis. Mačiau taip pat ir tokią statistiką, kad komandos pradėjusios 5-1 ir daugiau, ar ten 6-1 ir daugiau,
galiausiai pasiekė atkrintamosios arba finalo ketvirtį. Tikėkime, kad čia prognozė išsipildys ir Žalgiriui. Bet kaip... Dar naujokas dar. Dar naujokas jau Walkeris. Jau atvyko, jo. Tai įdomu, kaip jisai suloš. Įdomu, kaip pristaikės, nes vis tiek ir su Sanneriu buvo tokia situacija iš NBA, atvyksta žaidėjas ir tada skiriasi vis tiek žaidimo principas biški nuo Eurolygos, kaip integruosis į Europos krepšinį. Ar irgi nebus perdegimų, nes kai Sannerį šiaip buvo sudėtinga kartais žiūrėti tas varžybas. Tie visi balionai jau dabar skrieja atminty, wow, tiesiog žiūri tą balioną, galvoju įkris. Jo, bet biški neramu man dėl Walkerio, nes kažkaip jisai geras žaidėjas, turi duomenis, Faktas, bet kaip greit prisitaikys jisai, tai labai įdomu, nes, artėja geros komandos ant gerų bangų. Paryžius, Panathinaikosas, tai nežinau, pažiūrėsim kaip bus. Bet rinkėjai turi akį vis tiek. Jo, svarbu, kad greitai įsivažiuotų, nes tikrai, kaip sakiau, artėja sunkus mačai, tai žiūrėsim, kas gero bus iš to Walkerio. Jo, o šiaip, ką žinau, tikimės tik geriausio, artėja dvigubą savaitę. Gerai, tai manau galim paprognozuoti biškiai rezultatų, kadangi vis tiek minėjom, kad prognozės bus viena iš mūsų temų. Tai turim ką? Turim Žalgirio artėja dvigubą Eurolygos savaitę. Taip. Turim dvi varžybas, pirmas su Paryžium, nauja Eurolygos komanda, irgi visai neblogoj bangoje tokia yra. Tai kokia tavo nuomonė, kuo baigsis? Paryžius ant bangos, tikrai vienas iš buvo netikėtumų Eurolygoje. Nauja komanda, nieks nesitikė iš tos naujos komandos, kad jinai gerai sužais. Plius, kai turi trenerį Thiago Splitterį, kuris neturi tokios patirties, kaip kiti treneriai galėtų turėti. Man patinka taip pat jų žaidimo stilius Paryžiaus. Tas greitas, tritaškiai, ten vienas Hifi toks žaidėjas. Jis ten, kaip ten 15 tritaškių per vienas rungtynės. Vienas žaidėjas 15 tritaškių. Tai man tas patinka greitas stilius jų ir manau, kad Žalgiris gali ties tuo kentėti. Nes Žalgirio toks labiau klampesnis krepšinis. Jo, greitos atakos gali būti sudėtinga. Jo, ir plus Paryžiaus publika visai gera, jie ten gerai pasikūrė, tai manau, kad čia bus pergalė, bet sudėtinga pergalė. Jo. Gerai, aš optimistiškai viską žiūriu. Irgi sakau, kad bus Žalgirio pergalė. Bet labai neženkliai irgi bus keliais taškais. Nes Paryžius, manau, jo, namuose, visą tai, ką minėjai, greitas žaidimas namuose plius varžybos, tai bus sunku, manau. Bet vis tiek Žalgiris, manau, laimės. Ir tada turim su 15 lapkričio su Feneriu. Dėdė Šaras į Kauną grįžta. Jo, tai... Nežinau, aš sakau irgi. Aš visada realiai tą patį sakysiu. Kad Žalgiris laimės? Jo, nes aš labai tikiu jo. Aišku, bus varžybų, kur gal biškai kitaip sakysiu. Su Panathinaikos jau žiūrint į priekį. Čia jau į Panathinaikos pusę biškai svirčiau. Bet čia paliesim kitą. Dabar su Feneriu. Su Feneriu, sakau, irgi bus sudėtinga, bet Žalgiris turėtų laimėti. Nu jo, Feneris kaip visą laiką stipri komanda, sezonas iš sezono, demonstruoja puikų žaidimą, Šaras puikiai išnaudoja visus žaidėjus, 5 pergalės, 2 pralaimėjimai kol kas Fenerio. Manau, kad irgi bus sunku kaip ir su Paryžium. Aišku, Žalgiris namie žaidžia, bus pasikūrimas ant publikos ir tikrai dabar žmonės soldautus jau kelias rungtynes į priekį pasiėmė, tai tikrai bus smagu prie pilnos publikos žais Žalgirį. Tai manau, kad bus sunku vėlgi kaip su Paryžium, kažkaip visi Žalgirio grajai sunkus, bet pergalės įmamos, tai bus sunku, bet manau, kad pergalė bus.
toliau kitą turim tokį vieną didesnių europinių sporto čempionatų, turim čempionų lygą futbolo. Tai kitas artimiausias turas yra lapkričio 26. Tai turim, manau, galim išsiimti kelias varžybas. Iš tos dienos, sakykime, vienas tokias rimčiausias, kurios, manau, daugiausia dėmesio susilauks. Tai galim kelias įsiimti, aš manau, bus Bayernas su Paryžium, PSG ir tada Realas su Liverpooliu. Jo, tikrai įdomus mačai. Ką tu galvoji apie Bayerną su Paryžium? Bayernas man iškart paliko įspūdį pradžioj, kai Čempionų lygos pradžioj, kai jie iškart startavo puikiai, tiesiog 9 golus sumušė. Tai čia pagerino Čempionų lygos rekordą ir tiesiog nuostabus puolimas buvo jų, bet tada jie pradėjo šiek tiek kristi žemyn, gavo pralaimėjimą iš Aston Villos ir Barcelonos ir dabar sunkią pergalę gavo prieš Benfica. Vieną golą įmušė, tai taip, nežinau, kažkokiai duobeliai Bayernas yra prieš tokias geresnės komandas, tai... Dabar tik 17 vietoje. Jo, tai šiek tiek įdomi, bet aš manau, kad Bayernas turbūt pasiims pergalę. PSG irgi nedemonstruoja labai geros formos, tik tai 4 taškai. Aišku, Bayernas 6 turi, bet pergalė buvo tik pati pirma, tada pralaimėjimas, lygos pralaimėjimas irgi ne pati geriausia banga. Tai, nežinau, abi komandos norės laimėti faktas ir čia tokie irgi principingi klubai, principingos varžybos bus, nes Čempionų lygoje kaip praeitais metais aštuntfinalį Bayernas išmetė PSG, 2-0, man atrodo, baigėsi tos varžybos. Tai vien tas faktas, kad PSG labai norės revanšo, gali įtakoti jų visą užsivedimą, bet Bayernas žaidžia namie, tai tas irgi... Visą laiką Bayernas namie žaidžiantis pasikuria. Tai alijansas irgi turės įtakos tam. Tai aš sakyčiau, kad Bayernas turėtų susitvarkyti su Paryžium. Kiek įvarčių bus, nežinau, nes žaidimas gali būti pakankamai greitas. Tai sakyčiau, tokį saugų rezultatą, sakau, koks 2-0 arba 2-1 Bayerno bus. Šiaip Paryžius daug smūgių atlieka, pavyzdžiui, prie tos varžybos atliko daug smūgių prieš Atletiko, bet su realizacija prastai buvo. Tai 2-0, sakau tada. 2-0 Bayerno? Jo. Aš manau, kad, kaip sakiau, Bayernas laimės, bet aš tikiuosi rezultatyvumo. Tai paimsiu 3-0 Bayerno. 3-0? Taip. Okay. Tikiuosi, kad tos namų sienos alijanso padės Bayernui ir užsivedimas bus puikus. Tai tada 3-0. Liverpoolis su Realu. Realas labai... Duobėj. Lengvoji. Nežinau, kažkaip aš visiškai nesitikėjau, kad gaus jie Čempionų lygoje prieš Milaną. Nežinau, ir dar prieš Barsą praleido La Lygoje. Jo, La Lygoje tai buvo labai skaudu. 4-0. Įdomu bus. Liverpoolis geroj pakankamai formai. Pirmi lentelėje. Dar nepralaimėjo Čempionų lygoje. Tas pats ir Premier lygoje puikiai išsigelbėjo. Prieš Leicesterį mačiau žaidė. Tik žiūrėjau tas rungtynes. Kažkaip šiaip savo įsijungiau. Gaudinėjo Liverpoolis 1-0 ir per 5 ar 3 minutės grįžo. 2-1 laimėjo. Tai jeigu tokią pačią formą išlaikys ir sužais taip pat prieš Realą, tai manau, kad čia bus Liverpoolio pergalė. Bet aš manau, kad Realas susikaups ir laimės. Realas laimės? Realas laimės. Aš sakau, lygiosios bus. Lygiosios? Jo, Liverpoolis gerai formai, bet Realas irgi jau supranta. Manau, tam irgi turės įtakos psichologinė žaidėjų pusė, kad labai reikia taškų jau. Bet
Liverpoolis irgi, manau, neblogai sužais, tai dėl to sakau, kad bus lygiosios. Nežinau. 1-1. 1-1. Jo, bus daug smūgių, bus irgi, manau, greitos rungtynės. Bet, aišku, Realas daug pozicijų, manau, žais, pozicinių, daug su kamuoliu žais, laikys kamuolį, bet jo smūgių bus, bet manau bus 1-1. Įvarčių. Smūgių bus, bet įvarčių daug nebus. Aš manau, kad bus 2-1 Realo. Jo. Bus tikrai, kaip sakė, įvarčių. Turi puikų puolėją Realas Vinicijų. 4 golus įmušė. Čempionų lyga. Tai 5 bendroji įskaitoj pagal golus, tai manau, kad jisai tikrai įmuš vieną bent, tai 2-1 Realas. Tai va tokios mūsų prognozės, tokie mūsų spėjimai ir manau šiandien ir užteks, nes apkalbėjom nemažai, šiek tiek ilgesnis epizodas gausi, apkalbėjom pagrindinius įvykius, aktualias, kas pas mus nuo gyvenimuose įvyko ir tolimesnis mūsų epizodas bus Q&A. Taip, tai Q&A, tai klausimų atsakymų sesija bus tokia. Tikrai raginu sekti mūsų Instagramą, nes jame ir turėsit galimybę užduoti klausimą mums. Artimiau susipažinsime, kadangi vis tiek mūsų pati pradžia yra. Taip. Tai kažkiek, nežinau, gal ir jūs domina susipažinimas, kažkokie klausimai, ko norit sužinoti, tai mes mielai atsakysime į juos. Į jūsų klausimų proto ribose, pabrėžime proto ribose. Tai tikrai lauksime, laukite visokių atnaujinimų mūsų Instagrame, pasekit ir mūsų TikToką, ten taip pat irgi mes esame ir taip pat nepamirškite prenumeruoti mūsų kanalą, nes jūsų įsitraukimas ir jūsų visi klikai, followeriai, subscriberiai mūsų, tai tiesiog padeda mums judėti į priekį ir tiesiog įvertina mūsų sunkų darbą per bemieges naktis ir taip, tai jo, tikimės iš jūsų įsitraukimo. Tiek šiandien, susimatysim neužilgo. Taip, ačiū.